Ir vėlgi gavome iš Max Speeding Rodo dovanų tepalo slėgio matuoklis ir dizelinių purkštukų ištraukėjo komplektas. Tai šitas, tai žodžiu, kosmiškai geras reikalas, nes tu prasme turbūt belė kokiam purkštukui galima jau pritaikyti. Ten ar tai už angaliuko prisukti, išlup ten jį supranti, persidėti didesnį, mažesnį, daugiau vietos, mažiau vietos. Ši čia, va, dabar pamiršau, nu irgi purkštukam turbūt ten kažkokį specialų su galvutės prieimam. Ir jo, žodžiu, žiauriai geras komplektėlis ir turėtumėm neužsiknist, kai reiks purkštuką ištraukti, kai kurio mašinom būna, kai įsėda stipriai. Iš esmės, kiek permečiau, tai čia labai fainas komplektėlis. Toliau turim tepalo slėgio matuoklis, tai irgi, žodžiu, tokio dalyko reikia turėti. Tai mums labai šitie dalykai pasitarnaus servise, tam kur čia įkursim mes kažkaip, tai kada nors tais. Ir jo, kaip naudosim, tai tada reiks dar pafilmuot, kaip čia jie veikia. Aišku, čia tai nelabai turbūt yra ką rodyti, tai kad kaip prisuktant tam tikro purkštuko čia visokiem skirtingiem, kai tenka, o čia tai, nu jo, patvirtinsim, kad veikiantis šitas dalykas, bet irgi čia, manau, veiks. Tas irgi labai faina, kad visokių yra angaliukų ir greita jungtis dar. Tai žodžiu, eilinį kartą labai ačiū Max Speeding Rodui ir galite apsilankyti svetainėje, nuorodo video prašyme ir nuolaidėlės kodas dar. Tai užsukit, apsižvalgykite, ant jie visokių įdomių dalykėlių turi. Įrankiai, turbinos, koilai ir taip toliau. N57 įsirbimo kolektorius čia yra ir sklendės operuosim. Įsimam šitą varikliuką sklendžių valdymo. Įsima šakutį. Čia supranti tas visas valdymėlis. Čia jisai šitas šudukas fiksuojasi ant kontelio, reiks atsuktuvėlį pagars. Supranti, čia tik tais šmaukšt. Išimam šitą gaidžiuką. Tada pasigriebėm reples. Šitas, kur mėgsta kandžiotis, gal biškį geriau, patogiau. Bandom šitą trukti. Esmė, kad reikia ištraukti ašelę, kad sklendys atsiskirtų. Okay, fainai. Tarpinėlės, aišku, keisim naujas. Nu, kasetukį. Mums šitų kasečių reiks dar. Mes tik tai išoperuosim sklendės, išimsim. O pačias kasetukės paliksim. Sklendė, o čia tiesiog taip čiukšt. Ir viskas. Ir tokį reikaliuką mes dedam atgal. Taip biškį pravalysim. Iš esmės sumetam, tarpinę sudedam. Čia tada kamščiukas specialus susideda. Turim akorduką. JDM'o dvasia iš karto dvelgt pradeda. Vairiukas, supranti, kažkoks tais. Ir čiagas driftinis. Tvarkingas viską, gražiai viskas. Turim problemėlę, kad stabdant dreba vairas, tai dar praleiksim, pažiūrėsim, kaip ten kas iš tikrųjų. Dabar žiūriu, dar čia reikia varščiukus priveržti.
Toliau kažkur te palikos bėga iš variklio, irgi pažiūrėsim, pasikėlę. Ir per duobelės mažas girždė priekį lygtais. Ir vairą sukiuojant irgi girždė. Žodžiu, pažiūrėsim. Sakė, važiuoklį tvarkyta, tai neturėtų ten nieko būti. Užveskime šitą aparatą. Lygtai sakė, du varikliukas. Taigi įdomus tas girždėjimas toksai. Net nežinau, čia kokia labiau atrodo, kad būtų neišvažiuoklės ar kažkokios variklių pagalvys. Kai visų japonų pirmas bėgis riedant nenori įsijungti. Atbulinių irgi geriau riedant nejungti, nes kringt bus. Stabdant dreba vairas, tikrai aišku, tie varščiukai labai gerai padeda vizualiai įsivaizduoti, kaip jis dreba. Tiksliau, ne vizualiai, o garsu. Tai bus stabdžių diskai. Kadangi priekį dreba, jeigu nedrebėtų vairas, pavyzdžiui, o per kėbulą jaustųsi vibracija tik tais stabdant. Arba per pedalą tik tais, o per vairą ne. Tada reiškia galas. Bet jeigu per vairą jaučiasi, tada reiškia, kad priekis. Tai reiškia priekiniai stabdžių diskai ar vienas diskas, nes mėtame, kad reikia keis diskus. Toliau dėl girgždėjimo, tai reiks pažiūrėti atramas, gal ten kažkas su atramom paplyžę. Biškai greičiau važiuojant, nelabai girždė. Taip, kai gazo duodi, irgi ten nori barškiai, nori cipsėti, ten žodžiu, tą visą važiuoklį, kai gazo duodi ir atleidi. Vietoj vairą sukiojant, nelabai, reiškia, turi mašina siubuoti, tai reiškia, kad šarnyrai nelabai gali būti. Tai labiau įsirim bloką kokį, arba atramos gumą, guminę dalį. Reikia dar paspaudyti tiesiog mašiną išlipus. Tai vat, pakeitėjim apatinius šarnyrus buvo ten, klibėjo, priveržėjim viršutinius salimblokus, nes nebuvo priveržti normaliai. Ir stabdžius pakeitėjim, stabdžių diskus tiksliau. Priveržėjim čia šitus varščiukus. Viskas dabar atrodo neblogai, važiuosim praleik pažiūrėti kaip garsiukai, kaip stabdžių vibravimas ar dingo, aišku, turėjau dingti. Dar išmetimo ten prie variklio, kur tos kronšteinas sukasi, tai vienas varžtas buvo nulaužtas ir kitas neprisuktas. Tai ta balaubiški išmetimas, tai gal ten kokį garsiukų galėjo būti dėl to. Ir kažkoks, sakė, garsas, kaip žodžius spėja, kad iš pusašių ten, bet aš šiaip nelabai manyčiau, kad ten pusašiai, tai gali būti, kad tas išmetimas barškėjo. Žodžiu, pabandysim prievartaut biškį patampyti ten ambėgio kažkaip iš vietos patrukčiot ar kažkaip tai tą garsą išgauti. Jeigu nieko neišgausim, tai arba sutvarkim, arba aš jo nemoku išgauti. Tai prieš tai, žodžiu, nelabai bandžiau, nes kažkaip nelabai gal, nu, surišau, kad ten turi būti kažkoks tai dunksėjimas, bet esmė, kad jo, žiūrėsim. O klientas, aišku, pasakys jau finalinę nuomonę, kaip ar gerai ar negerai. Bet dabar reikia pralėkti tiesiog ir pažiūrėti, ar kažką bent jau mes čia gerų padarėm. Tai bent jau girgždėjimų kol kas nėra. Kol kas kaip ir nieko. Girgždėjimą panaikinom. Tai dabar pabandom biškime šį
patampyti. Nu yra čia toks jo garsiukas kažkoks neaiškus. Kliuku, kliuku kažkoks tais. Tai reikia dar užsivaryti, pažiūrėti, pabandyti. Ant keltuvo patampyti irgi, kas ten vyksta. Gal iš tikro ten tie pusašiai, nes šiaip iš pusašių yra tas toks aukštyn žemyn. Dėžiai pačioj ten. Bet labai dažnai ten tas būna ir jokių ten garsų nebūna. Dėl to. Bet, aišku, gali visada kažkas kito būti. Nu, kitaip biškis tiek mašina, kiekviena kitokia. Jo, ir dar ši čia yra ne dėžiai vienas, čia kur pusašis eina ilgasis iš dviejų dalių. Tai ta dalis, kur dvi dalys susijungia pusašio, ten irgi yra laisvumas iš šlicų ir, nu jo, ten gali kalbėti. Šiaip, bet kokią atveju žiūrėjom jau ten dėl naujų, tai vieną granatą gaunam, kitos dalies pusašio negaunam, tai žiūrė, nu, tai toks lievybė nelabai išeina pakeis, nes greičiausiai būtumėm jau keitę ir tai visą gabalą tą pusašį. Eina gau tik tai vieną granatą vidinę, kuri neaišku, kiek padėtų ar padėtų. Stabdant vairukas stovi kaip įkaltas, nekrust. Zaiba. Kas čia pridaryta? Taigi, bemukas 60, vadinamas 3,5 benzas. Tai yra 3 litrai, 2 turbinos. Ir, žodžiu, čia spiški ten patobulintas aušinimas interkulio, kadangi čia yra oras vanduo, kažkas tokio galima pavadinti, žodžiu, esmė, kad orą aušina įsirbimo vanduo, o tą vandenį aušina priekį radiatorius. Tai jo, toksai principas ir esmė, kad kai taip yra. Tai jeigu stovi ventiliatoriai priekį aktyvus, tai žymiai geriau aušina, kai stovim vietoj. Iš kitos pusės, tai aišku, kai mes stovim vietoj, įsirbimas labai mažai traukia oro ir kad ir kaip atšaldytų tas interkuleris orą, jisai vis tiek, ta prasme, įsirbimo temperatūra nebus žema, nes tiesiog stovi vietoj mažai oro traukia ir tas oras, nu, labai greičiau spėja įkaist mažas tas kiekis, negu kad atvėsinti įsirbimo sistemą, kuri kaista nuo variklių. Bet kokiu atveju nekenkiantis reikalas ir kartais būtinas, čia to labiau, kad biškiai bando atsuk daugiau kilovatų žmogus. Čia keisim indiklus šitam žodžiu varikliukui, nes jie yra pagarsėję, kad mėgsta prasukti juos. Dėsim greičiausiai švaistiklinius reisinginius, už tai, kad irgi dėl to, kad juos mėgsta prasukti. Ir to labiau, kad dar bandys atsukti kažką tai daugiau biškiai žmogus iš šito varikliuko, o iš jų atsisupa neblogai. Tai va tik tai, kad baimė dėl tų indiklų visada būna. Ir tie reisinginiai indiklai yra, žodžiu, dviejų tipų. Realiai Lietuvoje turi čia vieno tik tai tipo, kuris realiai mano galva yra logiškiausias, kad jeigu didi reisinginius aplamai, jeigu keiti. Ir šiaip šitam varikliui, tai 10-60 tepalas labiau, man atrodo, tinka. Būtų geresni reikalai, tik tai aišku 10-60, tai jį reikia nuoširdžiau, kaip čia pasakyt, pašildyti, nespaust, nes jisai, nu, ta prasme, šaltas būna gan tirštas. Aišku, čia visais atvejais tai galioja, bet 10-60, tai toks, sakyčiau, labiau dar yra aktualus reikalas. Ir žodžiu, tai tie indiklai, vat yra reisinginiai, kur jie leidžia pilt 10-60 saugiai, kad ta prasme, jie yra specialiai padaryti, kad būtų didesnis tarpelis tarp indiklų ir veleno, tai yra padidėję tarpelis. Ir tą tarpelį reikia užpildyti tepalu, tirštesnis tepalas geriau užpildo tą tarpelį, ta prasme, nu, esmė, kad storesnį tepalų pilvelį. Ir kadangi 10-60 jisai klampesnis tas tepalas, tai jinai ir tvirtesnį, ir storesnį, ir esmė, finalinis reikalas yra daugiau atlaiko apkrovų. Girdžiu, kad kažkas ir po kapotu yra pakeista, ne tik, kad ventiliatoriai uždėti. Nes vat kažkokių garsikų yra, kur turbiniai mašinoje, sakyčiau, yra būtina, kad girdėtųsi, nes nu, jeigu nesigirdi, kaip originaliai būna, tai praranda visą tą žavesį savo turbininį mašiną. Turi galvoja apie benzą, nes dizelis, tai tegu lieka dizeliu. O čia vat kažkas jau švilpo, aišku, turbūt čia kažkas nelabai čia baisiai perdaryta su tais lovais, bet girdis jau jie. Aišku, Starletas tai gražiau čia audi. Na ir kasgi čia pridaryta?
kokios auksiniai žarnos. Nu, čia aišku, čia gerai, kad uždėta viską, supranti, atspindi šilumą, nekaitina be reikalo. Nu, aišku, iš kitos pusės čia greičiausiai tiek nelabai čia ką prikaitina. Tiksliau, nespėja prikaitinti. Arba, kitaip sakant, čia ir taip, ta prasme, viduje čia karščiau yra einantis oras, negu kad išorėj gaunantis, nes iš turbinų tai jisai gan karštas. Aišku, čia vat išeinantis, tai jau jisai turi būti atvėsęs ir šaltas. Čia galim uždėti rankelę ir jaučiam būtent tą efektą. Šalto oro paėmimas. Šlangos tokios. Nu, čia tai gal nelabai gerai. Čia taip jinai įdomiai praspausta, man atrodo, reikia čia kondiškę mest vėlniop. Šiaip tai aš matau, kad čia gali būti biškį problemėlį šitoj vietoj, nes čia taip, kadangi praspausta, jau yra susiaurėja, šita šlanga irgi yra silikoninė, nu, nesvarbu kokia, bet vis tai, kad skysta tokia yra šita, bent jau. Ir kai jinai jau prispausta, ir čia, kaip matom, filtras irgi nėra labai švarus. Čia bet kokia atveju, esmė tame, kad viduje susidaro vakumas tarp turbinos ir tarp šito paėmimo filtrų. Tas vakumas labai smagiai gali suspausti šitą žarną, tai sučilpt. Tai tada aišku ir garus prarandam ir turbina verkia be reikalo. Tai šito vietoj tai net įdomu būtų pafilmuoti po kapotų kokią kamerą įtaisius. Aišku, aš dabar nelabai turiu kaip čia tai padaryti, bet būtų įdomu. Ai, nors čia irgi panašiai turbūt. Dar čia eina visą ratą baisiausia. Čia dar toksai patarimas. Kažkaip tai būtų buvę gerai išsaugot tą dangtį, čia kur dedasi. Nes jisai ne tik dėl vaizdo yra, o ir dėl to, kad nepatektų čia va tokie visokie va lapukai. Lapukai tai aišku lapukai, bet va būtent drėgmė nebėgtų, neapibėgtų. Aišku, jeigu viskas tvarkinga yra su šitais latakais, tai viskas ok, nubėga, bet dažnai būna, kad jie biški ir praleidžia ties šitom vietom, tada čia pribėga, tada užpila kokią ritę uždegimu ir būna negerai. Nu, toks negerai, kad būna ritė bloga finale. Aš čia iš tikrųjų, aišku, sandariai ir liktai tos ritės įsideda. Gal čia ir nėra didelis problemos, bet su senesniais varikliais tai būdavo, žinau, dažnai, jeigu neuždėti to apdailos dangčio, tai, žodžiu, pribėga ant ryčių vandens. Ir jeigu nespėja sudeginti ryties, tai tiesiog reikia ištraukti tą vandenį išstumt. Ir per sekantį lietutį vėl pribėga. Nu tai ok, pradėsim ardytis. Žiūrėsim kokią būklę tų indiklų, matuosim kiek velenas išdilės, neišdilės. Čia reiks pasikabinti varikliuką turbūt. Suksim tempimų kilpą ir kabinsim, kad galėtumėm trausą nuimti tam, kad prie karterio prieit. Keičiam šitam M54 varikliukus su indiklus švestiklinius ir čia jau paėmėjęs biškį kitoks šitas. Toksai irgi pasmasinis, bet žodžiu tik tai triuba. Atskirai yra tepalo taškymo, tap žodžiu plokštė uždėta. Irgi tikrinau, čia viskas sandaru, tai kaip ir viskas ok. Indiklai tai taip, na, tu prasme viskas tvarko, nieks neprasukta, bet jau padirbę tokį matosi. Tai žodžiu, aišku, keisim, kaip sakiau, naujus ir dėsim čia reisinginius. Ir bet kokiu atveju šiaip galvoju, kad reikės užkaupti biškį kokią atsargą reisinginių indiklų šitiem varikliam, nes, ta prasme, geriau jau dėti iš kart reisinginius, kadangi čia yra problema jiems su jais.
Šitas džiagas pas mane apsilanko vis po biškį kažkas pasiupgreidinta. Čia pagrindė dabar tai toks įsirbimo modas, kad girdėtųsi chargeris. Ten dar gal šiek tiek nepamaišytų padaryti šalto oro paėmimą kažką normaliau. Ir dabar realiai plius minus iš variklio skyriaus ima. Bet užtat turim superchargerio garsiukų. Kaip kažkada buvo sakęs, vienas gražiausiai dirbančių V8. Turime trečią golfytį. Benzinas. Pamiršau, koks čia litražas jo. Bet esmė, kad žodžiu važiavo. Tada nelabai dirbo ir užgeso ir nesikūrė. Tai pažiūrėsim, kas čia dabar per reikalai. Ką čia turim? Turim. Skiriai, kas čia viskas supranti tvarkingai. Kokia čia sistema čia? Purkštukai, gerai. Įtariu, kad kompo nelabai pasijungsim, tai reiks senoviniais būdais testuoti visokius reikalus. Čia lyg tai sakė, bandė keisti ir sirbliuką, ir purkštukus, ir visokius ten kitokius reikaliukus. Norėjau sakyti jau fixed, bet užkes. Toks, nežinau, pirmas įspūdis, kad gal kuro nepaduoda, nes kažkaip tas sirbliukas labai kaukė. Pažiūrėjom su kuru, kaip tai ateina, viskas normaliai, jis lygiai sukyla, reguliatorius veikia. Taigi vienas toks pastebėjimas, kai kuriam, tai žodžiu, visada iš pradžių bandau kaip ir griebti, o paskui kaip ir labai sunkiai suka starteris, bet toks visas katakumas, nusėdęs būtų ir jau nepasuka, bet čia jisai vis taip pasuka ir nusėsta labai greitai toks vaizdas, bet žodžiu, smėka dar vieną dalyką pažiūrėjom ten, purkšterėjau įsirbimą viškį purškalo klinerio ten, kad tiesiog griebtų kurtusi, tiesiog griebė kūrėsi, ir tada aš galėtų pačiu metu žiūrėjau per išmetimą, ar kažkas išeina, užkišau išmetimą žodžiu su ranka, uždengiau visiškai ir nieko neišėjo, tai gal užsikišęs išmetimas. Taigi ir iš tikrųjų taip ir buvo, kad katalizas žodžiu subirėjęs yra viduj. Ten va detalių yra jau mėtosi. Tik iš esu išmetimas nieko neišpučia ir už tai mumisai bando kurtis ir paskui nesikuria, nes nu žodžiu. Gaunasi, kad įdomus reikalai vyksta. O dabar supranti, dirba kaip ralinis, bet esmė, kad dirba jisai. Ir, žodžiu, žmogus pasims pats susivirins ten, kadangi, žodžiu, turi viską namie savo ir mėgsta pasikrepštyti. Tai, vat, išaiškinom problemą ir mūsų darbai baigėsi ties čia. Turime čia du filtrus. Vienas originalas BMW, kitas Maglis. Ir esmėtame, kad Maglį knektas, nu, yra tas pats, bet kaip tas knektas Maglį gamina BMW filtrus originalius, kaip ir matom, yra ženkliukas tos pačios maglės ir kodas. Tai kaip ir turėtų būti lygiai tas pats daiktas, bet pažiūrėjus, kad yra biški kitaip. Gamyklai reiškia gaminasi toj pačioj, bet medžiagos naudojamos kitokios, geresnės originaliam filtre. Žymėtas ir vat materiolas turesnis. Na, čia šiuo atveju realiai tik tai materiolas ir skiriasi, bet visai ir yra esminis dalykas. Taip, kad pasirodo, jeigu tas pats gamintojas originaliam gamina, ten filtrą ar ten šakę, kaip pavyzdžiui kokiam Volkswagenui TRV, tai nereiškia, kad TRV šarnyriuką nusipirkus mes gausim tą pačią kaip originalo kokybę.